Taigi sveiki atvykę prie naujo video ir šiandieną aš radau keistą žaidimą, kuris vadinasi besimušantis banditas. Ir per žaidimo meniu yra kiaulė su peiliais, gerai. Sveiki atvykę prie žaidimo, be abejo atskrido žmogus ir mes turim gintis. Kas per velnės? Čia tiesiog prasideda iš niekur nieko nuo muštynio. Niaup. Palaukit, X'as ir R. Aš galiu įs... Kiaurai sieną kažką nuspyriau, kas per velnios? Realiai aš čia mirštu, aš čia net labai mirštu, net labai, mane čia labai daug kas muša, numiriau. Ir sveiki atvykę į kalėjimo kamerą. O, višta. Tai čia yra višta, kuri tiesiog spokso ir aš dar su ja galiu kalbėti. Jos vardas yra Papi. Gerai, pakalbėjom su višta ir mes turim apvokti apsauginį. Tai čia galbūt tu, ne? Tu kažką turi kišenėse, kažką turi. Va, nagi, opa. Duosiu vištai, man ros, nes višta moka pasirodo atrakint duris. Ne, pasirodo nemoka, aš turiu atrakint duris ir sargas dingo, tai... Man čia šiek tiek neša į vagies simuliatorių, truputuką. Opa, ir dabar einam pritūpę. Okei, prieisiu prie tavęs ir... Labu. Kažką tik buvo? Ai, čia reikia laikyt, va, ir op! Va, parazitas mane užsipuolė mane parazitas, ane? Nori muštis, aš bėgu iš... Au, iš kalėjimo, gerai. Turim pakalbėti su višta. Agir... Dėt, jau pabėga. Kur višta dingo? Taipogi, aš čia galiu vokt. Čia kaip vagies simuliatorius, tik labai senai. O, paimsim visus bokalus. Ai, va, tu pusiau rožinis, gerai, ką dabar pasakysi? Mes progresuojam, mano drauge. Gerai, mes turim paimti dabar raktą ir iš čia pasprukt. Kur... ten turim šiek tiek priešų. Žinai ką, prieisiu prie tavęs ir įspyr... Nepataikiau. Tai tada einam paprastai muštis, parazitai. Du prieš vieną. Aš laimėjau, tai buvo labai paprasta. O galim sulaužyti dėžės? Galim. Okei, radau keptuvę. Tai dabar taip, kuris iš jūsų turėjo raktą, man įdomu. Man reikia raktą, taipogi pavoksiu viską, ką galiu. Aš nežinau, ką aš darysiu su 50 bokalų, bet turiu. Aha, žiūrėkit, radau raktą. Pabėk iš kalėjimo. Višta, kur esi? Tu čia esi, ne? Kur du? Čia durys. Gerai padirbėjai, vaikutė. Mane višta vadina vaikučiu. Gerai, višta man davė nurodymus, jog aš turiu įsilaužti namą ir kažką pavokt vištai ir ta proga man padės pabėgti iš miesto, nes aš ieškomas dabar, bet mes čia labai senoviniais laikais. O, ir mes čia turim žemėlapį. Man reikia įsilaužti šitą namą. Atsiprašau, gal galit nežiūrėti, aš noriu įsilaužti. Gerai, bandom išlaužti spyną. Įsilaužiau, labas. Nesimuš, aš tau duosiu pliuchą. Opa, tai padarė nieko, tai aš tave praspirsiu kiaurai. Sieną. Kodėl tu staiga bijai manęs? Aš tavęs nemušiu. Aš tavo sūrį pavoksiu, užtat tavo visus indus, už tai, kad man bandai trenkt. Mes turim pavokti kažką iš skrinios. Aha, kas čia yra? Neturiu vietos. Knygas visas išmečiau, dabar turėčiau galėt paimt va. O tu čia savo bijokramiai, aš išeinu atė. Tai dabar mes turim visą miestą, kurį galim terrorizuot, kaip tik norim. Ir mes turim iš dviejų žmonių kažką pavokt. Tas vienas iš žmonių, iš ko turiu pavokt. Mano inventorius pilnas. Jėdus, ko atsikratysim? Gerai, atsikračiau daug daiktų dabar taip. Jūs nežiūrėkit, aš apvok... O, jėtus, pažiūrėjo, kai bandau apvokt. Aikit velnio, parazitai, aikit velnio. Kriskit pagaliau, jėtus, krisk. Gerai, jie manęs bijo. O tu numiriai. Dar klausyk, tu iš tavęs galiu pavokt. Aš jeigu prieisiu taip tyliai ir... dabar va nepastebėjo. Dabar reikia mums parduoti viską, ką pavogiau. Ko tu čia bijai? Eik iš čia parazite, sakau. Negazdink žmogaus. O, dabar abu galit bijos viens kito. Kiek čia daug vietų, kur mes čia galim kažką daryti. Sveiki, ar mes galim parduot kažką jiem? Galim? Pardaviau. Bet kažkaip labai mažai gavau, turėjau gaut daugiau. Hebra, pavogiau tucaką kažkieno. Einam tucakas, pavogiau šunį. Atpažino mane. Tucakai, pulk. Tai suveikė. Eik velniop, ponas apsauginė. O tu irgi eik velniop. Kas čia darosi jums visiems? Kodėl mane visi puolat? Ir kodėl šuo sprogo? Kas čia per žaidimas? Gerai, ką mes turim šitoj vietoj? Jūs čia turit daiktų, ne? Dabar taip, man reikia iš jūsų pavokt kažką, čia žiūriu, žmonių nėra, tai paimsim va šitų vadaikčiukų va. Čia vis tiek ne jūsų šitas, ne, op, čia jūs visgi matot parazitai, aikit velnio parazitai. Gerai, apsivogiau stipriai, einam parduot vėl daiktus. Va tau parduosim, jau tau kelis dalykus pardaviau.
katinukas. Katinukai, einam, grįžtam pas vištą, labas, klausyk. Tu labai gerai padirbėjai, grįžk vėliau ir aš galbūt tau kažką įdomaus dar duosiu. Okei, okei. Čia buvo plaktukas. Hebra, turim pagalį kažkokį tai. Aš paėmiau plaktuką, bet gavau visai ne plaktuką, bet turim ginklą. Kiaulė, galim kiaulę pavogti. Galim kiaulę pavogti, gerai. Eikit velniop. Kiaulė sprok, kiaulė, imkit dar vieną, imk kiaulę, parazitas. Kodėl ta kiaulė sprogo, kodėl gyvūnai čia sproksta? Višta, paimsim vištą, einam čia. Nu, sveiki parazitai, ką jūs čia darot, aš savo vištą pamečiau, bet aš tavo pietus pai... Niaup, kaip jie supyko, eikit velniop. Mane visas baras puola. Niaup, einam į lauką, negaliu eiti į lauką. Mane visas baras... Dešimt iš dešimt žaidimas, nulis bugų kol kas. Gerai, šį kartą aš jums netrukdysiu, bet kaip norėčiau pavogti vazą. Man reiks tam pakalbėti, tu kur mosikuoji, kodėl tu ore skraidai? Labukas, mes turim laimėti kažkokį tai stalo žaidimą prieš žmogų, kuris visą laiką laimi stalo žaidimus, tam, kad mane višta galėtų išleisti iš šito miesto. Čia žaidimas toks. Tai tu ponas tikriausiai esi, ne? Gerai, 50 aukso gabaliukų ir mes turim kažkokį kauliukų žaidimą laimėti. Statom 300. O jėtus, čia visos taisyklės, čia kažkokios kombinacijos, jėtus. Aš neįsivaizduoju, hebra, ką aš čia dar tiesiog spaudinėjau ant kauliukų ir aš laimėjau. Net nesupratau, ką aš čia ką tik žaidžiau. Ačiū tau, banditai, bet turašas yra kitame bare. Gerai, tai pasirodo, mes ieškam žmogaus vardu turašas ir aš ką tik laimėjau daug aukso. Tai tikriausiai einam į kitą barą, gal pasimsim katinuką ir ta katė ką tik sulojo, gerai. Čia kažkas yra, žiūrėkit žmonės, nesaugo. Nu, kurie jūsų yra turašas, tu esi turašas, man reikia su tavim pakalbėti. Man reikia saugaus leidimo per pagrindinius vartus, va ką mes čia bandom iš jo gauti. Okei, mums reikia leidimo ir tą mums reikia nugirdyt pasirodo sargą, kurie jūsų yra sargas. Esi sargas, labukas, gerai, reikia pataikyti ant butelių su pele. Okei, aš laimėsiu, nesijaudink, aš laimėsiu. Laimėjau. Ir jisai guli ant žemės. O nieks nepastebės, jeigu paimsiu? Man reikėjo to dokumento, kur jisai turi. Ir mums reikia dokumento su stampu ir tai kainuos 2500 aukso. Ai, hebra, dabar tai daug reikės daryti. Ai, dabar taip, aš tau galiu parduot dalykus, ne? Aš šiek tiek pinigėlio gausim. O dabar einam kalbėtis vėl su višta. Tikiuos manęs nieks net pažins. Kiaulė, paimsim. Ką tu višta? Ar turiu popierių? Turiu. Bet reikia dar kažkokio štampo. Rask lobby. Taigi trūksta pinigų, pasirodo mes lobby einam ieškot. O lobby aš galiu rast kažkur čia. Čia yra lobis, bet čia yra lobis. Čia yra lobis, pasirodo. Ir atrakinam, radom kažką už 300. Okei, daug aukso. Tai dabar varom susirinksim 2500 aukso. Bet tikriausiai labai blogais būdais. Čia dar viena skrinė, gerai. Kurios viduj yra dar daugiau aukso, ne. O, ne. Kiaulė. Eikit velnio, parazitai. Realiai kokį nors namą būtų gerai įsilaužti ir kažką dar apvogt, pavyzdžiui, galbūt čia. Nu, labokas. Apsauginiai padėkit, palaukit, eiktų velnio. Čia rimtai yra apsauginis. Čia kažkodėl yra empliuha. Opa. Išskrido kiaurai sieną, gerai. O ką čia turi taurių, turi maisto, vyno. Aš paimsiu viską, kas yra čia verta bent kažkiek. Gerai, tu apvogtas viso gero. Kur aš tokiu aukso galiu ras? Galiu susidaužyt, galiu. Tu, galiu ant tavęs įsiu padaryt. O, galiu. Jis apsivėmė, jis rimtai apsivėmė. O, sveiki, aš jūs prieš tai apvogiau, gal norit pirkti kažką? Tikriausiai nėra taip protinga garsiai sakyti. Ar duosim jiem kelis dalykus, kažko gaut galiu pinigų. Ir kiek už tai gausim, beveik 700 aukso, turim pakankamai. O ką tu čia vaikuti vienas darai, jėtus į sienas poksai. Žinau tą jausmą. Ir mums reikia gaut štampą dabar taip, su ko man su tam reikia pakalbėti. Ir jisai man ros uždėjo man štampą už pinigus. O dabar einam tikriausiai čia, aš turiu dokumentus, kurie turi štampą. Dabar galiu išeit, ko čia mojuoji, labukas. Parodyk man savo leidimą. Prašau mano leidimas. Ar dabar man vart atsidarys? Ar galiu išeit? O, ir iš tiesų išėjom iš miesto, čia yra cucakas. Ir realiai, čia toks, sakyčiau, dar pakankamai didelis žemėlapis, gal čia galim apvogt kažką naujo. Labas dėduk. O, turim išvietę ir kažkokį tai turgų. Ebra, man ruošia, galiu daug pinigų pasidaryti. Tu, eik velniop, man reik vištos. Jau nepyks, jeigu visgi apsivoksiu.
Apyksta. Kur vištos dingo? Man reikia vištos. Kur matau višta? Trys žmonės manęs bijo, tai reiškia galiu vok, galiu stipriai vok. Paimsiu visus puodus, viską ką turi. Taipogi paimsiu viską ką tu turi. Paimsiu viską iš čia, jau puola mane, jau puola. Aik velnio parazitas, aik velnio. Jep, absoliučiai visas turgus dabar manęs bijo. Ir be reikalo visgi čia vagiau, nes vis tiek nebeturiu vietos. Ta proga dar pavogiam vištą ir einam į banditų stovyklą. Nu tai sveiki ponai banditai, kažką superkat? Aš daug apvogiau. Ir kodėl tu čia muši dėžę? Jinai dėžę muša. Tu superki, ne? Už beveik 1000 aukso. Ačiū. Ačiū. Taipogi, ką pats turi? Skrinę. Tai kad nesugebu atidaryt, aš tos skrinios mano laktukai vis lūžta. Opa, radom aukso, gerai. Nu, su kuo man čia pakalbėti reikia, su tem, kur tu musikuojas, taip? Aš esu čia, nes noriu išmokti, kaip būti bandito. Aš man rodos jau banditas ir labai neblogas. Pasikalbėk su magu. Mes magiją čia galim išmokti. Pogi, aš pavoksiu jūsų ošką. Ir štai čia gyvena magas ir... Mano ožka kažkodėl tai nukrito, nežinau kodėl, sveiki ponas magai. Uuuu. Čia tu musikuoji, labas ponas magai, dabar aš tau galiu trenkt? Galiu, bet tau nieko, labukas. Aš noriu, kad tu man atneštum naują karvę. Kodėl jisai nori, kad aš jam karvę atneščiau, aš nežinau. Ir kas čia per vietą apskritai, aš nesuprantu. Kas čia per žaidimas, aš nebaisiai suprantu. Ir čia yra mažas zuikis prie karsto. Ir šakį, aš jo šakę paimsiu. Ir hebra, aš tik dabar atradau, kad čia galima bėgti. Kur ta jūsų karvė? Aš noriu karvę pavogti. Tu turi, man reik šieno pirmiausia. Okei, imk 100 aukso, aš nusipirkau šieno, turim šieno. Kur karvė? O, iš tiesų turim karvę ir galim vogti, einam karvę. Einam karvę, vagiu karvę, pavogiu karvę. Nevejasi žmonės, du žmonės, karvę bėgam. O, dar jų čia daugiau atėjo. Okei, čia daros problema, hebra daros problema, labai didelė problema. Gerai, žinot ką, einam muštis, einam, karvę nebėg niekur. Patik čia, opa. Jau vienas nukrito, tuoj nukris antras, jau trečias ir ketvirtas. Opa. Einam karvę, gera karvė, vagiu karvę. Ir skaitosi... Padariau. Čia reikia palikti karvę pasirodo. Aš skaitausi, man rodos jau banditas beveik. O, jinai viduj. Tai gerai, aš padėjau vištai pabėgti iš kalėjimo, o višta man padėjo pabėgti iš miesto. Tai dabar aš magui pavogiau karvę ir su ta karve aš būsiu banditas. Jep. Man atrodo, užteks šito žaidimo šiam kartui. Bet kuriuo atveju, hebra, jeigu jums patiko šis video, tai būtinai paspauskite mygtuką like, bei prenumeruoti, jeigu dar to nesate padarę, bet žinokit, hebra, šiam kartui buvo tikrai viskas, tad žinokit, na, ačiū, kad žiūrėjot. Su jumis buvo Edvis ir viso gero.